Gražiausių praėjusios savaitės epizodų užsklandą praskleidžia rungtynės Prienuose. Šiaulių žaidėjo Kristupo Žemaičio dėjimas su dekoratyvinė Tomo Dimšos pražanga. Pastaruoju metu tiesiog triuškinančiai laimintis Kristupas Žemaitis. Dar du taškai su pražanga ir kokiu stiliumi tai padaro jaunasis Šiaulių komandos įžaidėjas. Dėjimas iš viršaus. Ketvirtoje vietoje realio akis įsistatė Alytaus Dzūkijos įžaidėjas Paulius Danisevičius. Jo puikus perdavimas, po kurio Mindaugui Sušinskui beliko pasismaginti dėjimų baudos aikštelėje. Puikus Danisevičiaus perdavimas ir galingas Mindaugo Sušinsko dėjimas. Trečioje vietoje įsitaisė Neptūno super naujokas Renaldas Seibutis. Prisistatymo žinutės skrėjo iš labai toli, bet adresatą pasiekė. Renaldas Seibutis štai taip užbaigė kėlinį ir kėlinys baigėsi lygiai 22-22. Antroje vietoje Juventus viltis įsigelbėti atidėlioja Lietuvos ryto bokštelis Martynas Echodas. Tik ne per mano pamainą, tarė jis Mindaugui Kupšui. Echodas pučia Mindaugą Kupšą. Sparnai užaugo Martynai Echodai. Gražiausių savaitės epizodų išrinktas Juventus gynėjo Anthony Islando suntinukas į Lietkabelio rūbinę. Nutildytos tribūnos ir persvertas rezultatas sulik finalinė antrojo kėlinio sirena. Koks metimas, 45-44 su šituo fantastišku šuviu. Mes baigėme antrąjį kėlinį.